Pra Eliseu, né? Acabou, né? Ele é esse mais este da floresta! Bandíssimo, bem. Já deu uma? Já não, Pavix? Não, Pavix? Tinha aqui mais Pavix? Ficar na termose não me ajuda? Não! Lady. Passa, copo. Kodėl tu toliau reklamuoji nebavinars iš to nieko negauni? Nes jūs nieko neperkate, to nieko negavau. Pirksiu aš iš lopų. Ratom. Deivanai, jungsies tu? Bletis, užpisantis. Padaras. Na jau, hostas yra. Tuoj prisijungiu. Alguma vez tu presta isso, bugi? Bugi, bugi, bugi. Não tem caipu. Blade. Opa. Oh, Blade. Rasta, atsinešiau. Mažuma nueiti nusimyti prieš eina, prieš vidu, nes aš žiūrėjau iš to. Jo, mintis gera, aš ir pamyšiau. O, žiūrėk, primėti visgi kelias rastų. Žinai, ką Deivis parašė ant tavęs, Deivanai? Nu? Kad Deivanas realybėje atrodo normalus, o už ekranų turintis dėl bajobo kraujo. Čia šiandien nežiūrėjau. Gerai, grįžk į Discordą. Sakė, dalboje bestebėk chat. Stebiu, matau. Twitch. Aš čia einu. Na, einu. Tai ką? Prispažiam jį prie kampo girdį. Atėjau. Gerai, einu. Tavo Twitch audio baisai lagina, YouTube'as gerai. Jei žino, kad ten lagino. Pala, tuoj grįšiu. Ak, tu nors kaip užlagino. Jo, nėra įtėmų, jo. Pažiūrim, kas čia per kortelį žmogaus. O, vaikas kažkoks, nice. Pala, kortelė, tiksliai, susižiūrėkit dėl kortelė, nes po čia taip pat reikalingi nebus. Na. Einam žemyn. Kur einat žemyn? Kur va, net nemačiau, kur jis dingo. Dėjau. Ai, okei. Nu ką? Gerai, duokit man su jie interaktyvą. Gerai, Deivanas turi pirmas eit. Ne, aš gal eisiu pirmą, gal man rodys filmuką. Tai tau ir rodys filmuką. Čia man buvo? Ai, ne? Tai. Mergaitė, mes atėjom tavęs išgelbėti. Mergaitė. O, žiūrėk, bleidomės, rodo filmuką. Galiu aš tau ją užkapuoti? Eik tu, na. Man rodo filmuką. Kas pirmas paima, tam rodo filmuką. Aš galėsiu mergaitę nunešti. Galėsiu. Bet į tau gal rodys visą pabaigą, mum nerodys. Rodys visiems pabaigą, kai mes įskrendam. A. Hebra, užstrigau. Kur tu? Nu, nejuokaukit kurvą, kad čia neįsišeit. Ai, eis, viskas gerai.
Aš čia pasiruošiu molotovą iš tik. Jo, aš sveikiu irgi. Tu tai nepasiruoši? Aš užsidegu visko. Ką latuotis pradėjo? Oi, sūnau. Taip, man. Uždegė. Nėra pisų. Oi, sūnau, tu kai kalė man. Pataikė. Visų gerų, motinėlė tu kurva, jeigu nekūlė. Žiūrėjau, užmušė. Nice. Kur ta mergaitė? Nešu. Tam galėjai duoti man, nežiūrėjau. Tijus kiau aš nežiūrėjau. Aš greitai mes dabar gėmėjau. Tik normal maudus čia. Na, tiek daug gyvybinio tai. Aš du flairus pateikiau, tris dar tris lūkas esu. Tu atinami tą nafą būtinėčiau. Kaip tu nafą, aš gavau čia propisų šarvus, kur pohai čia, blėt, nieko nepropisau. Aš vieną šarvus propisau. Ten tą reikia nunešti, kur Tomis buvo. Ne čia kartais, ne buvo čia kartais. Ajau, čia. Kur Tomis buvo įdėtas, į tą vietą įdėtas. O pinigai? Jau, aš praeiti negaliu. Kaip jūs praėjot? Buvo, mes ne čia nuėjom. Mes čia nuėjom. A, jau mes įėjom ir iš kartų. Jau, mes čia. Čia, čia. Palakit, aš dar pavalgysiu kurvą. Tam tai kurvą paėjo. Aš jau nešu, aš jau nešu. Deivanai. Taip. Mane užstraiginėja duris. Man jau čia nerodys video. Duo, gal man įdėt, kad rodytų video? Ne, iš mes. Ai. Einu. Ai, pala. Bet tik aš daugiausiai padariau visą. Bet tai aš noriu streamui parodyti. Nes jau čia filmukų nerodžiu. Tai gerai, atnešė iki čia, po. Nes jau čia filmuką nerodysim. Aha, tiesa, what the fuck? Man daugiau rodinam. What the fuck? Beveik tu savo viskas radinus, tu. What the fuck? Life sample reply. O, kortelę gavau? Jie nieko nerodo daugiau. Kortelę gavau. A, jo. Kas toliau? Kažkur mums reikia eit, kažkur buvo duris, kur galėjom praeiti. Su kortelė. Jaučiu mūsų, žiūrėk mūsų pabaiga, jaučiu mūsų neišgelbės niekas. Palikom jau. Nu. Tipilus, tipilus, mes mirsim. Fleras. Oik tu na. Čia fleras? Biškai per širdį perėjo. Čia fleras? Biškai per širdį perėjo. Ai, tu šovėjai, aš pakėliau liftą? Jo. Aš galvau dinamitus, mes būtume šis sprogeną. O tai būtų. Oik tu na. Man nušvito inventorį, žinokit. Eik tu nako, man epilepsija čia nais. Pala, čia keurė eina, pala. Čia keurė prašauna. Kodėl nesimatė žemoj tokių bairių? Nu ką, hebra varo, ne? Na. Pažiūrėk, baidė virš tojas. Virš tojas, pažiūrėk. A, jau mes lėktuvė. Nu ką, kad du kodą, ne? Pala, ne. Kažiai pradurys. Gerai, aš... Ai, visi turim paspaus. Ai, iš jo jo reikia? Visi trys rašo. Sia, laukim, dar vieną. Va, viskas. Nuska. Įsikvečiam lėktuvą. Jau jaučiu, filmukas vien tik bus. Visiem filmukas bus. Aš galvojau, mentorą galiu įlysti. Neina kažkaip į metą.
Na, jūsų nerodo. Man jūs irgi. Taigi mes visi sulieti į vieną. Ne, man tai jau jūs rodo. Lėdų bent jau. Man ne. Įstosiu, jisai stovi vieto šieną į liftą. Lėktuvas mūsų leido, sprogo. Ir mūsų ta pabaiga dabar gavosi, kad mes liekam saloje. Aš vis dar, aš ir lifte dar. Man tai juodas ekranas. Man irgi. Kur aš lifte likau? Ai, man jie... Jo. Ai, tai geroji pabaiga. O kodėl jūs sprogo? Norit jūs prikolai išgirst? Va, rodo tą. Su vaiku, va. Kur, kas jam yra, blėt, biškį epilepsija? Nu ką, liko vienas buvai, blėt. Kaip tu likai? Ne, aš dabar taip pažiūrėjau, vaikščiau po keivą. Tu likai keivę? O man rodo, karoti, kad mus išgelbėjo su Daivanu. Ne, aš tai man tai rašo, kos not responding, aš patoliau vaikščiau po keivą. Čia stai, ai ne, čia inkubat. Tai va, blė. Ir tu likai stalo, karočio, mes su Daivanu įskridom. O, kad čia sustrima. Hey, do y'all want a demonstration? Okay, we've got a setup right over here. Ir tas vaikas dabar pavirs duombina. Jo, man rašo, kas nuo kės paminkų, aš vat kur lakėjusiu pas tam. Kažemėlą apie gerą. Come on, everyone! Osa, jeigu mes sužudysiu, kad... Yes! Alright! Grab Timmy and let's head on over! Watch your step now! Ar tai vienai filmu ką rodo? Jo. Aš paskui pašėrinsiu vaizdą, ką man rodo, gerai? No. Paskui po jūsų to šau, ble. I got my ass! Where do you hold this thing? Oh, like this? Esim, here we go! Žinai, kas įdomiausia, kad dar kameristai stovi ir filmuoja viską. Ir viskas. Žaidimas baigtas. Rimka saloj, kur atupė. Rimtas baigtas, žiūrėk, pavyzdžiūrėjus vaizdą. Pajungant streamą dar blėdą. Tuoj, palauk dar. The Forest. The Forest. Jie tas toliau baigšto po... Aš dar, aš po dušu maudau. Aš irgi. O kodėl man žiauri freimina, ble, šitas vaizdas. Man irgi, kur va, streame 3 FPS eina. Man irgi kažkas palašaus. Pala, aš žinau, bandysiu. Tai tu mako, man dropina, ble. Aš pabandysiu į tą laivą, ne, ble. O, žiūrėk. Pagerė, na. Ai, jis pats žiūri, jis pats virsta, žiūrėk, to zombių. Game by End Night. Ar rimka, blėt, gerą. Ne, kai čia sprogdino, kur va ceivus. O,
užsiap turėjau blogą pabaigą. What the fuck? Kaip diena, žiūrėjai, mano blogoji pabaiga. Kas? Mano blogoji pabaiga. Ai, tavo kita pabaiga gavos. Kur visi miršta, ne? Ja, bet žiūrėk, kaip diena naktis keičiasi greitai pas mane. Tai tau parodė vieną pabaigą, man kitokią pabaigą. Ja. What the fuck? Tai kaip taip veikiam ten žaidimus? Mano blogoji. Ne, tavo kai tik, tu nežinau ar geruoju blogoju skaitu, nes tavo gavosi, kad vaikas mirė ir jis liko toj saloj. O mūsų kad vaikas išgyveno bet vis tiek visi mirė. Pala, dabar tas vaikas saloj šitoje? Bet žiūrėk, kai man diena naktis greit keičiasi. Jo, nes hostas tau dingo. Mes turbūt jau ne... Jo, pas mus dėbėdė, tai eina jau. O jūs geime dabar, ar ne? Mum eina tas. Ne. Tas eina, karočia. Gal viskas jau nebe geime mes, o tu esam jas pažiūrėjom. Rodo tos titrus, na. Palakai, titrai baigsas per du. Gėtoj meniu man tos nes. Ką tik diena buvau sutvarkius, kurva. O jeigu aš duosi pabaigti šito vaiką išgelbėti? Kaip reikia, ble, šitai? Taigi man pusės susipilino. Varau, nu, pala. Nu, pažiūrėsim, kaip parodys subtitrat, ką išmes, na. Bet įdomiai, aš kai vos tai išjungdavau žaidimą, atsijungdavau, dabar balsas dingo. Tai tavo jis toliau gali žaisti. O tu jau. Jo, tai aš turėjau blogąją pabaigą. Nu. Bet du experience'us gavom vienu momentu. Realiai jau. O dėl ko sos pantolas, dėl ko, kad lėktuvas tiesiog būtų normaliai nusileidęs? Ne, sos, tai va, yra. Pala, kažkuriam kūdžiu survival. Signals, va. Build signal, never give up hope. Nu, man kaip ir pasibaigė žaidimas. Ne. Jo, viskas išmeti main menimą. Man nepasibaigė. Nu gerai, rodom tavo dar pabaigį. Man irgi jau išmetė. Tai jo, aš ir tikėjau, kad taip ir bus. Tai va, turėjau du experiences. Tai šito dar neturėjai nei kartą, ne? Abu turėjęs. Bet man atolas, tu tiesiog pasirinkti į kurią pusę eit. Ar ne? Bet jie būdų atėjom ten prie to lėktuvo, karočio, būdų. O mes išskridom, karočio, jis neišskrido. Man kaip buvo, aš tiesiog suvedžiau irgi kodą tą patį, kaip ir jūsų, ne? Nu, tipo, yes or no. O. Ir tau pasibaigė. Kur? Tai va, tai dėkui, kas prisijungėt, kas žiūrėjot, kam patiko, kam nepatiko. Ačiū už prisijungimą ir susitiksim per kitą streamą, o tas bus turbūt trečiadienį. Tai ačiū, kas žiūrėjot, kas prisijungsit pažiūrėt ir iki kitų kartų.